Agnė ir Van susitinka antrą kartą. Šiandien Van pademonstruos Agnei savo hobį – nagų dailę. I offer her manicure because it reflect the situation of Vietnamese people in United States, because most of them have nail salon and they are also successful in this industry. Most of Vietnamese people do nails, so if you ask, if you meet Vietnamese people, they will ask, do you do nail or how many nail shops you have? Van šiandien naudoja naują, visai neseniai išmoktą nagų dailės techniką. Well, I just think that kind of nail technique that I did for her today is new, so I would like to try it on her. And also, she's the second person that I have done nail for. You have to be really careful, slowly, and patient. Laukdama rezultato, Agnė nusprendė išmokti kelis vietnamietiškus žodžius. You know some phrases in Lithuania, some words, like, could you tell me some in your language, like, hello, or thank you? Okay. Xin chào, tôi tên là Vân. Rất vui được làm quen với bạn. Tôi. Could you just one word? Xin chào. Xin chào. It means hello. Skambėjo labai sunkiai. Kas mane labiausiai stebina, kad kai kurie atrodo ar žodžiai, ar sakiniai, ne sakiniai, o žodžių dalys, neturi jokių priebalsių, tik balsis. Kol Agnė bandė įsiminti bent vieną žodį vietnamiečių kalba, Van užbaigė savo kūrinį. So that's it. Thank you very much, Van. Like it. It's very beautiful. It's very interesting. Yeah. Show to your friend. Labai jinai gražiai man tokiu įdomiu būdu, kurio niekada net nebuvau mačius regėjus, nupaišė nagus. Tai labai šiuo atveju stebina, koks rezultatas, rodo procesas toks paprastas, o rezultatas toks stebinantis. Tai labai, labai pradžiugino Van mane. I have the impression that she must know a lot of things, which I can learn from her. Merginos ruošiasi atsisveikinti. Nors abi gimusios ir augusios skirtingose žemynuose, šiandien jos puikiai praleido laiką ir tikisi bendrauti ateityje. Man atrodo, kad pamatiniai visi vardikliai visiems žmonėms yra vienodi, neskaitant kas kažkokių paskui kultūrinių skirtumų, bet pamatas tas grindinys pas visus vienodas yra.